Sveiki ir ačiū, kad esate kartu su Lietuvos krepšinio lyga. Pradedame tiesioginę transliaciją iš Kėdainių, kur netrukus startuos Pasvalio pieno žvaigždžių ir Kėdainių Nevėžio susitikimas ir Andrejus Agafonovas. Pirmasis ginčo kamuolys, ties puolime nematyti, nors rezultatyvesnė komanda nei pieno žvaigždės. Viršulinijos ties aikštės viduriu puikus, perdavimas Egidijui Dimšai, tačiau metimas netikslus. Petrilevičius greita ataka, du taškai su pražanga. Bando provokuoti kontaktą ir išmesti metimą, nei pražangos, nei taškų čia nėra. Labai tolimas metimas, skrieja tiesiai į tikslą. Dabar jau lauksime, žinoma, to ar šis metimas bus įskaitytas, bet panašu, kad Osvaldas Olisevičius. Kažko ramūnas virkos paprašytas minutės per traukėlės Nevėžis. Pereina į greitą ataką, kala kamuolį į krepšį Karolis Petrukonis. Įspūdinga ir labai greita. Vos neįstringa Nevėžio gynyboje, tačiau įspūdinga jie įveikia. Ir Prostranas sprendžia atakuoti pats. Nelabai patogus Toni Prostrano metimas šiandien nuo klaidą išprovokuoja Nevėžis. Jis pasinisa iki galo, pakelia varžovą ant kojų ir pataiko metimą. Bet kamuolio Lisevičius, jis pasinisa, praleidžia savo oponentą į priekį. Kaip aukštaūgis labai greitas yra Paulius Petrilevičius. Nuo vieno kietai pataikyti jiems nepavyksta. Pats nusima kamuolį Karolis Petrukonis. Du taškai. Galą atiduoda į Petrukonį. Mes laukiame dėjimo. Ir tas dėjimas yra štai čia. 66-60, Karolis Petrukonis. Nenorėtų, žinoma, Nevėžio krepšininkai vėl paleisti prieki Pasvalio pieno žvaigždžių. O Džirso Lisevičių greičių Džermeinas Lavas įkiša į kamuolį kažkokiu fantastišku būdu. Džermeinas Lavas vienas prieš vieną prieš Stefano Babrauską. Džermeinas Lavas po driblingo iš vidutinio nuotolio pataiko metimą 71. Džermeinas Lavas iš vidutinio nuotolio. Šį kartą nepataiko Petrukonis. Aukščiau už visus, du taškai ir pražanga, galimybė. Aukščios atakos. Tiksliau per šią ataką. Lavas randa Petrukonį, plus vienas Nevėžio. 70 savo nepavyko, o čia Ivanas Viljaničius įtvirtina Kėdainių Nevėžio komandos pergalę. Patys smagiausi, kiek Pasvalio krepšininkams, tiek pačiam Ramūnui Cvirkai praėjusiame sezone.